Sveiki. Na, ko gero, pirmas jums pranešiu. Įdomą ateities naujieną, kad greitai mes išvysim mūsų būsimo prezidento, tai Eduardo Vaitkaus, spaudos tarnybos tikrai veidą. Nes Vaidas Lekstutis išdaužęs visus konkurentus. Tai yra pradedant Audrium Nakum, Ragelskiu, Jonaičiu, nu apie mane tai iš viso kalbos nėra. Čia su manim reikalų negalima turėti iš viso. Taigi, išdaužęs visus konkurentus, kai jau aišku, kad parašų lapai surinkti, uždraudė Mažvydui bendrauti ir duoti bet kokią informaciją. Tai ašgi žinau grafiką, 4 valandą. Galėčiau tiesą sakant ir taip nueit. Na, bet norisi žmoniškai, kad būtų taip, kad... Bet paskambinus Mažvydui, jisai atsisakė, ne, kad filmuočiau. Aišku, bus ten žurnalistų, bet manęs jau nebus. Nenorgi aš per prievartą lyst. Va, o draudimo priežastis paprasta. Monopolis reikalingas. Nes vakar Vaidutis Lekstutis paskelbė, kad šiandien bus su Eduardu pokalbis, apie kurį pasakos. Galbūt su Mažvydu, taip kad jis negali leisti, kad visokie ten neaiškūs tipai praneštų žmonėm apie padėtį, kiek tų lapų surinkta. Tarp kitko, ten galėtum ir net nekalbėti nieko. Juk žurnalistų bus, vat, jau yra vieša informacija, kad ir Žemaitaitis pridavė, ir Žalimas pridavė, dar kažkas pridavė. Ašgi akredituotas žurnalistas, bet nenorėt. Jeigu jau nemielas, tai nemielas, tegu duoda sisteminiai žiniasklaidai. Va, nu ir pamatysim, kas bus toliau. Dabar jau kaip parašų lapų nereikia, viskas surinkta, tai jis naikins ir toliau konkurentus visus, kadangi jo tikslas saugoti savo bažnyčią. Nu, mum tai bus tik tai įdomumas papildomas. Va. Na, man darbo mažiau. Ašgi ar nufilmuočiau, ar nenufilmuočiau, tik žmonėm norėtųsi parodyti tie, kurie vargo, dirbo. Va, na, bet tai nieko čia tokio. Va, bet dar bus daug netikėtumų, jums netikėtumų. Man tai nėra netikėtumas. Pavyzdžiui, vakar Lekstutis papasakojo versiją, kad čia tai rusai turbūt sugriovė Baltimorės tiltą, kadangi atkeršijo. Prisiminus, kad prieš porą metų jis iš vis apie Rusiją šnekėjo, kad ten tokia girtuoklių šalis. Jie ten nieko ten nesugeba pagaminti iš viso. Net televizorius nemoka pasidaryti. Nekalbant jau apie mašinas, kurias pasivogė. Pasigrobė antro pasaulinio karo metu. Tai užpultas savų žiūrovų prieš porą metų. Jis ten nudavė paskui, kad ai, lyg ir nieko nebuvo. Bet neatsiprašė, nei nieką. O dabar vėl pavarė tokia rusofobiška informacija. Be jokio pagrindimo. Tipo, komanda tai ukrainiečiai, bet atkeršio rusai. Rusai. Lyg tai rusam to labai reikėtų. Jie kaip tik vengia bet kokių tokių provokacijų, kur galėtų būti apkaltinti kažkuo tai. Va, o amerikonų spaudos tarnybos, ne spaudos, o tos specialiosios. Polė iškart neik, ne. Ir mane tas verčia galvot, kad būtent ukrainiečiai tai galėjo padaryti tokį teroristinį aktą, kadangi paramos negauna. Tai ko poveikio priemonė. Remkit mus, nes jiem nėra ką jau prarasti. Tai ta Vaidučio viražai tie tokie bukoki, tiesą sakant, labai atviri, bet bandant suformuoti savo bažnyčiai, kadangi labai lojali, suformuo tokią nuostatą, kad čia rusai atkeršijo vidinį emociją. Jeigu atkeršijo, tai, na ką, kerštas. Vienu žodžiu, rodo savo tikrąjį veidą iltis, kurios man daug baisesnės negu Lauryno Kasčiūno. Bet apie tai dar padarysiu laidą būtinai. Dabar jau pakenkt parašų rinkimam niekaip negalima. Nes Eduardas Vaitkus jau kalbės, jeigu jas jam leis kalbėti kažkas. Nu, tai pats laikas dabar rodyti trūkumus, klaidas, kad išvengti jo ateity. Tai iki kito karto.